Hello students, we are starting lesson 9b, past perfect tense. Sveiki, šiandieną mūsų pamokos tema yra past perfect laikas, būtasis laikas. Let's start with forming of past perfect. The past perfect is formed using have plus past participle, and questions are indicated by inverting the subject and had. Negatives are made with not. Trumpai paaiškinsiu, kaip formuojasi past perfect laikas. Taigi, past perfect sudaromas su modaliniu veiksmažodžiu had ir veiksmažodžio trečia forma, arba jeigu veiksmažodis yra taisyklingas, tiesiog pridedant galūnę ed. Kaip pavyzdys, I had done, you had done, she, he had done, we had done, you had done, and they had done. Taigi, visiems asmenim mes turim tą pačią sudarimo formą. Had plus verb third, in third form or ending in ed. Neiginį sudaroma pridedami not. Pavyzdžiui, I hadn't done, you hadn't done, she, he, it hadn't done. Klausimą sudarome modalinį had keldami į priekį. Pavyzdžiui, had you done, had he, she done, had you studied, had he studied. Kaip ir sakiau, visiems asmenim taip pat. Now let's talk about the use of the past perfect tense. Pakalbėkime apie būtojo laiko, past perfect laiko naudojimą. The past perfect expresses the idea that something happened before another action in the past. Past perfect laikas naudojamas tuo met, kai mes norime pasakyti, kad vienas veiksmas įvyko anksčiau nei kitas praeities veiksmas. Pavyzdžiui, norėdami pasakyti, kad prieš nueidami miegoti mes atlikome namų darbus, mes galėtumėm sakyti taip. Before I went to bed, I had done my homework. Tai reikštų, kad pirmiausia, mes padarėme namų darbus, tai yra naudojame šį sakinį past perfect laiku, I had done my homework, and then I went to bed. Taigi, pirmą padariau namų darbus, o tik tuo met nuėjau miegoti. Tai veiksmas, kuris įvyko anksčiau, yra past perfect laiku, a veiksmas, kuris įvyko vėliau, yra past simple laiku. Tarkim, kitas pavyzdys. Prieš išeidamas į mokyklą aš suvalgiau pusryčius. Before I went to school, I had my breakfast. Or, before I went to school, I had spoken to my mom. Prieš išeidamas į mokyklą aš pasišnekėjau, pakalbėjau su savo mama. Tai dar kartą akcentuoju, kad past perfect laikas yra laikas, kuris įvyko anksčiau nei kitas veiksmas, kuris įvyko anksčiau nei kitas veiksmas, kuris įvyko vėliau. Tą galime nustatyti iš pačio sakinio arba iš laiko jungtukų tokių kaip before, after. Pastudijuokime šiuos pavyzdžius. Pavyzdžiui, pirmas. I had never seen such a beautiful beach before I went to Hawaii. Aš nebuvau mačius tokio nuostabaus paplūdimio prieš nuvykdama į Hawaii. Tai ką reikštų šis sakinys? Kad nebuvau mačius anksčiau to, kol nenuvykau. Kitaip tariant, ankstesnis veiksmas, kad aš nebuvau mačiusi ir tik tada, kai nuvykau, pamačiau. I did not have any money because I had lost my wallet. Neturėjau pinigų, nes buvau pametusi savo piniginę. Veiksmas įvyko anksčiau tas, kad aš pamečiau piniginę ir tik vėliau neturėjau pinigų. I didn't have any money because I had lost my wallet. Tony knew Istanbul so well because he had visited the city several times. Tonis žinojo Istanbulą puikiai dėl to, kad buvo lankęsis tenai. Taigi, jis anksčiau lankėsi ir tik vėliau pažinojo Istanbulą puikiai. Taigi dar kartą, veiksmas, kuris įvyko anksčiau, senesnis veiksmas yra past perfect laiku. Veiksmas įvykęs vėliau yra past simple laiku. Now open your books, page 85, and look and learn this box. And as I mentioned before, so we form the past perfect with had or hadn't plus past participle,
And you can see now how we form it. The thief stole my motorbike. I got home. So when I got home, the thieves had stolen my motorbike. Kai grįžau namo, pamačiau arba pastebėjau, kad vagys jau buvo pavogę mano motociklą. Taigi vagys pavogė mano motociklą pirmiau, nei aš grįžau namo. So, we use the past perfect to talk about an event that happened before another event in the past. Taip kaip prišnekėjome, tai yra veiksmas, kuris įvyko prieš kitą veiksmą praeityje. Okay, so now let's do some practice. Okay, so exercise 4, take your pencils and let's do exercise together. So, after the thief had stolen the painting, he sold it online. Taigi, po to, kai vagis pavogė paveikslą, jis pardavė jį internete. Kas įvyko pirmiau? Pirmiausia, jis jį pavogė ir tik tada jį pardavė. Kaip ir minėjau, past perfect yra veiksmas, kuris įvyko anksčiau, past simple, kuris įvyko vėliau. Okay, let's go to sentence 2. The police arrived after the shoplifter had run away. Kasgi įvyko pirmiau? Pirmiau įvyko tai, kad vagis pabėgo. Policija atvyko po to, kai vagis jau buvo pabėgęs. Kaip ir minėjau, past perfect yra veiksmui, kuris įvyko anksčiau nei kitas praeities veiksmas. Okay, let's look to sentence 3. The police caught the vandals after they had smashed the shop window. Kasgi įvyko anksčiau? Anksčiau įvyko tai, kad vandalai suniokojo, sudaužė parduotuvės langą. Ir tik tuomet juos sugavo policija, ne? Sentence 4. After the police had caught him, he confessed to the crime. Po to, kai policija sugavo jį, jis prisipažino. Taigi, veiksmas, kad jį policija sugavo, įvyko anksčiau ir tik po to, kai jį sugavo, jis prisipažino. Sentence 5. The house was empty, then the burglars broke in because we had gone to the shops. Taigi, namas buvo tuščias, kai įsilaužė į namą, nes mes buvome išėję į parduotuvę. Reiškia, kas įvyko anksčiau. Mes išėjome į parduotuvės ir tik tada, kai jau mūsų nebebuvo, vagys, plėšikai įsilaužė į namus. And the last sentence, sentence 6. After the teenagers had been joyriding, they burned the car. Kasgi įvyko anksčiau? Pirmiausiai, paaugliai pasiėmė mašiną pasivažinėjimui, pavogė, pagrobė mašiną pasivažinėjimui. Ir tik po to, kai jau atliko tą baisų veiksmą, jie sudegino mašiną. And now is your classwork, your additional work. So you have to open your books on page 120 and we have here three exercises. Exercise 1, exercise 2, and exercise 3. So you have to do these exercises and take a photo and send it to me. I hope you have understood. Tikiuosi supratote ir nenusiminkit, jeigu kažkas dar neaišku, dėl to, kad tai tik pati pradžia, mes turėsime dar labai daug praktikos naudodami šį laiką ir tikrai, manau, visi puikiai suprasit ir išmoksit. Sėkmės!